Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį bus nepastoviai debesuota. Rytiniuose rajonuose trumpai palis, vietomis tvyros rūkas. Oro temperatūra svyruos nuo 9 iki 14, pajūryje bus 15-17 laipsnių šilumos. Penktadienį debesis sklaidysis, daug kur nušvis saulė, lietaus tikimybė maža. Vėjas vakarų, pietvakarių 4-9 metrų per sekundę. Oras sušils iki 21-26 laipsnių. Savaitgalį vėl prapliups lietus, vietomis žaibuos ir griaudės perkūnija. Šeštadienį termometrų stulpeliai daug kur kils iki 23-28 laipsnių, tik pajūryje bus gerokai vėsiau, apie 20 šilumos. O nuo sekmadienio atvės visoje Lietuvoje. Kitos savaitės pradžioje termometrai rodys 18-23 laipsnius šilumos.